pavyko užvažiuot ant dobės į autoservisą ir įdomu, kad turėjau prieki 4 žmonės, kurie rodė, kur reikia sukt vairą ir viena pusė rodo, kad į vieną pusę, kita pusė, kad į kitą pusę. Tai aš tiesiog vairą tiesiai laikiau ir tikėjausi, kad bus gerai. Paulius stovėjo ir tylėjo. Nu, bet pavyko, viskas. Dabar galima eit pakalbėti apie sunkvežimį remontą. Labą dieną. Labą dieną, Eimantas. Atvažiavom pas Eimantą pasižiūrėti, kaip sekasi remontuoti sunkvežimius. Iš tikrųjų, mes matėme daug kartų, mes remontavom lengvosius automobilius, bet iš esmės, ar labai skiriasi sunkių tokių automobilių remontas nuo paprastų mums įprastų lengvųjų? Iš principo ne, bet yra didelė problema tame, kad transporto priemonės šios išvyksta ilgesniam kelionėm. Aha. Ir automatiškai reikia jas ypač atidžiai žiūrėti ir stebėti. Tai automatiškai, kad jeigu net ir nėra to gedimo akivaizdaus, tarkim, stabdžių diskai nėra, tarkim, dar visiškai blogos būklės, bet juos iš tikrųjų reikėtų keisti, nes, tarkim, stabdžių storis yra jau per mažas ir panašiai. Iš viso turbūt sunkvežimį sugesti kažkur tolimoje kelionėje turbūt jau nieko nėra blogiau, ne? Taip, nes automatiškai ir kaštai labai stipriai išauga, nes užsienyje... Taip. Mes visi turbūt esame buvę technikinė apžiūroj. Savo automobilius, kuo skiriasi sunkiasvorės transporto priemonės techninė apžiūra nuo įprasto automobilio? Ypač atkreipama dėmesį stipriai į oro sistemą, nes oro sistema yra sujungta su stabdžiais. Tai automatiškai, jeigu yra oro sistemoje yra padaryta sujungimų, tai vadinamų greitų jungčių, automatiškai tu jau nepraeisi tech apžiūros. Negali būti tokių dalykų, ne? Negali būti. Tai su zateškiam, kaip sakant, nesuveršim, nepaeis. Tai turi būti nuo vieno taško iki kito taško turi būti vienas vientisas vamzdelis, kuris būtų be sujungimų. Mes atvykom šiandien į Alytų, tai sakykit, kokius jūs darbus čia atliekate? Mes atliekame iš tikrųjų daugybę darbų, tai yra pradedant paprasčiausia elementare kompiuterinė diagnostika ir baigiant variklio kapitaliniu remontu ar po eismo įvykio kėbulų atstatymo ir taip pat išleidimo tolimesniem kelionėm. Žodžiu, nuo nulio visus darbus visus galite taip, čia padaryti, taip, ne? Taip. Šiaip dabar, jeigu konkrečiai kalbant apie šitą transporto priemonę, tai jai reikalinga atlikti techninę apžiūrą, tai pirmiausia, tai mes padarome kompiuterinę diagnostiką, pasižiūrime, ar viskas yra tvarkoje su vilkiku. Tada mes pereiname prie apšvietimo. Apšvietimas, ar nėra jokių korozijos židinių, oksidacijų ir panašiai. Tada mes pereiname prie važiuoklės. Važiuoklėje, ar yra pažeidimų, nėra pažeidimų ir taip toliau, ir taip toliau. Tada yra oro sistema, tai yra stabdžiai, taip pat oro pagalvės. Visą sistemą, viską apeinat, kad jau nuvažiuotumėte tiek neapžiūrą, pilnai paruošti.